Nuo balandžio Lietuvoje 3 mėnesius vykdomas Europos jūros saugumo agentūros ir Nordic Unmanned įmonės bendras projektas. Pagrindinis jo tikslas – atmosferos taršos stebėsena virš Lietuvos Baltijos jūros dalies. Modernus dronas, skrisdamas virš jūro plaukiančių laivų, matuoja išmetamąsias dujas ir leidžia nustatyti, ar jos neviršyje nustatytų normų. 2015 metais buvo labai sugriežtinti reikalavimai laivybos sektoriui. Baltijos jūra paskelbta teritorija, kurioje laivų naudojamo kuro seringumas negali viršyti 0,1%. Jeigu sieros oksidai viršyje nustatytas ribas, tai yra žinoma, kad sieros oksidai sukelia ir lietaus rūgštėjimą ir gali sukelti žmonių sveikatos problemas ir vėžinių susirgimų gali daugėti ir taip toliau. Dėl to ta problema iš tikrųjų yra labai aktuali. Šito projekto ir tikslas, ir rezultatai yra tie, kad yra stebima, ar laivai tikrai laikosi tų labai griežtų reikalavimų. Deja, pastarieji dešimtmečiai rodo, kad išmetamų teršalų kiekis nemažėja, o priešingai auga. Jeigu nieko nebus daroma, laivų išmetamų teršalų kiekis padidės nuo 50 iki 250 procentų. Todėl į pagalbą pasitelkiami inovatyvūs sprendimai, kurie padėtų mažinti taršą. To monitor air emissions is rather complex because it is difficult to do enforcement at sea because it is difficult to reach the vessels. So at the moment, normally you will check on vessels when they come to port and only at port with an inspector you can check what the vessel has been doing and what kind of fuel it has been used during the journey. But the vessel has multiple tanks with different fuels. So it's still difficult at port side to figure out what the behavior was of the vessel at sea. And with a drone, you really can call them in the act. You really can go above them in the plume and measure the fuel that's being burned by the ship at that particular moment. So in that sense, drones offer a very unique law enforcement opportunity or compliance checking opportunity for member states to check on ships passing through their waters. Bepiločiai orlaiviai yra vis sparčiau populiarėjanti technologija, kurią galima pritaikyti vis daugiau įvairių sferų. Juos galima naudoti daiktų gabenimui, dronai, kurie turi termokameras, galima pasitelkti žmonių paieškoms, pastatų šilumos, nuotekių ieškojime. Bepiločius orlaivius galima panaudoti agrokultūroje, stebint laukus, net ir juos laistyti. Dronai tobulėja su laiku ir jų pritaikymas vis labiau platės. We can fly for about 6 hours in the air. There's different configurations that come with the AV right now. Since we're out here in Lithuania, we're doing the sniffing operation. So we have this sniffer, explicit sniffer here that measures the CO2 and carbon dioxide and sulfur from the ships. We approximately get about 100 meters or 100 feet by 100 feet away from the ship inside their plume, and we can measure that pretty quickly, depends on how big of a plume that they have. This aircraft is controlled, first of all, I will say that it's a two-pilot system. One pilot is controlling the joystick, and the other pilot is controlling the computers inside and watching the navigation and the instruments. And we have a big antenna at the top of this mast, 40 meters up here, and that one is sending signals to the drone. And then it's kind of, when I set inputs on the joystick, then the drones understand, okay, should I go left or should I go right? So also the drone operators, the pilots, they have to get more experienced by doing this type of activity. And we already see an improvement. We are doing this now for 2-3 years, emission monitoring. And we see that it's really improving in terms of output, in measurements that we can do. We continue to calibrate, to compare with other systems. But I think it is really a unique and very strong instrument that can be used by member states. Anksčiau buvo patikrinamas tik kas ketvirtas į Lietuvos teritoriją įplaukiantis laivas. Dabar kasdien mažiausiai 5 valandas skraidantis dronas stebi 70-80 procentų plaukiančių laivų ir duomenis realiu laiku perduoda į Nordic Unmanned duomenų bazę. O jei nustatomas pažeidimas, duomenis realiu laiku išsiunčiami ir Lietuvos tarnyboms. Projektas iš tikrųjų yra labai sėkmingas, nes jau šiai dienai yra atlikta daugiau negu 200 užduočių. Yra išskraidyta daugiau negu 70 valandų, nustatyta daugiau negu 10 neatitikimo teisės aktam atveju. Tenai laivybos kompanijai yra skirta 10 tūkstantinė bauda už
atmosferos taršą. Bendrai teigiama, kad Europos Sąjungoje yra kontrolės metu laivų apie 2-3%, kurie netitinka reikalavimo, bet šio projekto metu stebint iš drono procentaliai jų yra nustatyta jau šiek tiek daugiau negu 2-3%. Tai iš tikrųjų rodo poreikį, kad tokios technologijos turėtų būti mūsų kasdienybė. So I guess that in the years to come it will be more and more incorporated in the standard operating procedures of member states and it will become more a normal tool in the toolbox. At the moment it's still rather expensive. Member states do not always have the budget to use drones. But I also hope by having a broader use of drones that the prices will go down and it will become more affordable. And certainly in the years to come, I think at a certain moment it will be just a normal surveillance tool as we have manned aircraft or vessels today.